Ko šiandien pritrūko iki pergalės? Ir gal pagrindinis aspektas mano buvo kamulio branginimo pritrūko, gal labiau tos klaidos, vėl kažkaip pasidarom persvarą, nesugebam jos išlaikyti, vėl trečią kėlinį pradėjom blogai su keliom išėlės klaidom, gavo ritmą, jie patyrus komandą visas tas klaidas mūsų baudė taškais ir tikrai labai daug taškų prasileidom vien iš klaidų. Kaip galima paaiškinti tas klaidas, kai kamuolys tiesiog slysta iš rankų? Nežinau, sunku paaiškinti, kodėl taip gaunasi, bet būna, aišku, kai kurios pražangos yra išprovokuotos varžovų, kai kurios mūsų pačių vailos, o kažkur nesusikiaupus, nebranginus, gal taip sakau, kaip būdavo ir pasiruošime, kažkaip reiktų išmokti tą pamoką, kad atsakingiau reikia su to kamuoliu elgtis visiems. Kas buvo, kai varžovai pirmavo 12 taškų, varžovai pasivijo jūs, kas buvo toje atkarpoje? Sunku pasakyti dabar taip ant kraštų, reiktų pažiūrėti video, bet vėl sakau, tos kažkur lengvos klaidos, nesusikalbėjimas, nesusikeitėm gynybą, gavom tritaškį, berods endboną prasileidom, tai tie sakau, tokie ypač kėlinio užbaigimas, tai yra labai blogai, kai turėjai plus 12 ir rūpiniai išeini su plus 6 ar plus 5, tai tas tada sakau, labai svarbu pradėti gerai trečią kėlinį, ko mes vėl nepadarėm, ir sakau, žybos įsilygino, buvo taškas į taško, kai taškas į tašką, tai žinau, visai gali baigtis. Iš šalies atrodė, jog rungčių įtampa, kai kurie žaidėjai, kaip aikštelėje būnant, jautėsi įtampa pirmų rungtynių? Negaliu atsakyti, už visus, aišku, yra tų daug debiutantų, gal kažkas, sakau, gal ir jautė, gal nejautė, aišku, manau, natūralu, yra Europos čempionato startas, visi tikisi jį pradėti gerai pergalę, ką šį kartą nepavyko, o čia dar tik tai pradžia, tai būtų blogai panikuoti ir kažką čia daryti, bet sakau, sėsim, turim rytoj laisvą dieną, sėsim, žiūrėsim, analizuosim, jau dar kaip ir tokiam, kaip ir ieškojimų kelyje ir manau, bet šiaip iš šalies žiūrint, manau, kad gerėtas ir savitarpio supratimas ir visa kita, tai manau, kad dar tobulėsim šitam žiūrėjom. Ar prieš antras rungtynės nebus daugiau įtampos, nes pralaimėti dviejų rungtynių turbūt nelabai galima? Ne, nemanau, kad, sakau, reikia, visi esam profesionalai ir turim susitaikyti su to, kad tokia čempionato sistema ir dabar turim laisvę dieną, po to laukia dvi šalies varžybos, tai, sakau, turi susikoncentruoti tam. Panašiai buvo ir pasirinkimo ciklas, kai turėdom dvi šalies varžybos, tai manau, kad tikrai viskas bus gerai, visi susitvarkys su galvom, nebebus to startinio jaudulio ir viskas turėtų susitvarkyti savo vietas. Sakėt, komanda ieškojimo kelyje ir pats turbūt esat dar ieškojimo kelyje, ar ne? Žinot, atrodo, lyg ir buvo to pasiruošimo daug, bet iš kitos pusės sakau, viskas keičiasi, prisiderinti prie naujos sistemos, o laikas bėga greitai, tai kažkurie dalykai nesigauna taip gal kaip norim, kaip planuojam, bet manau, kad visi tikrai susikaupsim ir tuos visus dalykus, kurių galbūt neišpildom pilnai, kur treneris akcentuoja, mes juos išpildysime sekančiose varžybose.